Atšiauriame Škotijos kraštovaizdyje noriu Jums parodyti ir šiandieną daugiau papasakoti apie ką tik tai į šią planetą nusileidusi naują revoliucinį Toyota Land Cruiser 250. Toyota Land Cruiser era prasidėjo prieš 72 metus. Tada buvo pagamintas pirmasis Land Cruiseris ir šiuo metu jau daugiau negu 11 milijonų šių tikrai unikalių automobilių jau važinėja mūsų planetoje. Koks yra naujasis Toyota Land Cruiseris? Visų pirma, tai yra revoliucinis modelis, o revoliucinis modelis reiškia, kad šiame automobilė pasikeitė praktiškai viskas, kitaip tariant, turbūt lengviau būtų papasakoti, kas nepasikeitė, nes visa kita yra visiškai nauja. Nors Toyota Land Cruiser kaip pavadinimas yra vienas, bet iš esmės Toyota turi 3 pagrindinės Land Cruiserių versijas arba serijas. 300-inis tai yra Station Wagon segmentas, kuriame Toyota nori parodyti visas naujausias technologijas, prabangiausias galimybės, ir tai yra tikrai pats geriausias įmanomas Land Cruiseris. Toyota Land Cruiser 70 vadinasi Heavy Duty, o Heavy Duty reiškia, kad iš esmės tai yra visiškas darbininkas, kuris turi dirbti pačiose sunkiausiose sąlygose, būti visiškai neužmušamas ir paprastai tokie automobiliai važinėja Azijoje, kur tikrai pačios blogiausios sąlygos. Ir 250 arba štai šis Land Cruiseris Light Duty ir jisai yra tarsi tarpinis variantas nuo 70 link 300, kur geriausiai, optimaliausiai į jį sudėta, sukomplektuota tai, kas turi būti gerai suprantančius visureigius vairuotojų. Labai sunku pradėti pasakoti apie šį automobilį, nes jisai turi savyje labai daug visko. Bet pradėkime nuo to, kaip jis atrodo ir kaip jisai buvo kurtas. Toyota Land Cruiser norėjo pabrėžti tą savo 72 metų kelionę ir šį automobilį padarė truputį labiau kampuotą. Tai pagrinde turbūt matosi per pakankamai statmeną priekinį stiklą. Automobilis savyje turi pakankamai didelės arkas ir jisai turi visai kitokį, turbūt pasakyčiau, klasikinio visureigio vaizdą. Man asmeniškai šis automobilis yra raumeningas. Jisai tikrai labai kratnas, tai priduoda tam tikro agresyvumo ir vienas iš dizainerių kurtų elementų yra priekinis variklio gaubtas ir galime matyti, kad jo šonai yra šiek tiek paaukštinti, o vidurys yra pažemintas. Tai yra padaryta tam, kad kai tu sėdi prie automobilio vairo, tu labai gerai matytum, kas vyksta automobilio priekyje ir taip pat galėtum gerai ir aiškiai matyti, kur yra tavo automobilio kampai. Tai aktualu tiksliai manevruojant tam tikrose siaurose vietovėse. Toyota naudoja visiškai naują rėmą, kurį pasiskolino iš 300 arba to Land Cruiserio flagmano ir galite matyti, kad lyginant su prieš tai buvusiu 150 modeliu yra tikrai padidėję atakos kampai. Vadinasi, su šituo automobiliu tu gali važiuoti į statų kalną, nebijant, kad pažeisi, sakysime, jo automobilio kampus arba bamperius. Jei lygintume su 250 pirmtakų 150 modelių, apie 30 mm arba 3 cm yra pažeminti langai, kitaip tariant, jie yra padidinti ir tai duoda ypatingai gerą pojūtį, matant ir kontroliuojant automobilį, kitaip tariant, kai tu sėdi vairuotojo pozicijoje, tu pradedi jausti, kad tu ypatingai gerai matai viską, kas vyksta priekyje ir automobilio šonuose. Atrodytų tik 3 cm, bet tai visiškai keičia požiūrį, kaip gerai tu matai viską, kas vyksta aplink automobilį. Toyota ypatingai daug dėmesio skiria įvairioms smulkmenoms. Pavyzdžiui, naujojo Land Cruiserio ypatumas yra tas, kad priekinis bamperis, atrodantis kaip viena ištisa detalė, iš tiesų yra sudarytas iš 6 atskirų detalių. Kitaip tariant, jeigu važiuoji su šiuo automobiliu ir sugadini kampą, bet kurį, realiai tai yra tik tai viena nedidelė dalelė, kuri keičiasi ir visas bamperis išlieka, jo nereikia keisti. Kitaip tariant, tu taip gali sutaupyti jį remontuojant arba gali, kaip čia pasakyti,
žaisti, keičiant tam tikrus elementus. Kitaip tariant, priekinis bamperis turi tai šią atskirą detalę, tai ši nudažyta detalė irgi yra atskira, kampas lygiai taip pat yra atskira detalė. Atrodytų smulkmena, bet pakankamai svarbus reikalas. Tai kuogi skiriasi standartinis Land Cruiser nuo First Edition? Standartinis visureigis turi priekinius žibintus, kurie yra vadinami 3 akių turbūt. Čia tokie 3 kontaktinės kaip linzės matosi ir tai šis žibintas yra pailgas. First Edition turi apvalius žibintus ir tai yra tarsi Land Cruiser palikimo klausimai, ar ne? Nes įprastai Land Cruiseris istoriškai turėdavo apvalius žibintus, vienas. Antras, jis turi keletą spalvų, šviesiai melsvą ir štai tokį smėlinį arba chaki galima būtų pavadinti spalvą. Ir baltas stogas išskiria First Edition iš kitų Land Cruiserių. Na ir žinoma, First Edition žyma, kad tu tikrai žinotum, kad tai yra pirmasis šios serijos modelis First Edition ir jų Europoje bus pagaminta tik 3000, visame pasaulyje turbūt apie 20 000. Šis visureigis gali būti komplektuojamas su 18 colių ratlankiais, kur padanga yra gerokai didesnė, arba 20 colių ratlankiais, gerokai didesniais, kur padangos dydis jau yra šiek tiek mažesnis. Kaip tikri benzingalviai, pasižiūrėkime, kas yra po variklio dangčiu. Šis modelis turi jau labai gerai užsirekomendavusi 2,8 litro variklį, kuris išvysto 204 arklio galias ir 500 Nm sukamąjį momentą. Tačiau šiame variklyje yra sukonstruota nauja turbina, kuri leidžia dar tolygiau panaudoti visišką variklio galį. Šalia variklio yra kitas didelis dalykas, kuris yra, toksai, sakysime, žaidimo keitėjas. Čia toks tiesioginis vertimas iš Game Changerio. Tai yra 8 pavarų automatinė greičių dėžė. Kitaip tariant, prieš tai buvusiam automobilyje buvo 6 pavaros ir 8 pavarų greičių dėžė. Padaro šį automobilį dar labiau ekonomišką, greičiau įsibėgėjantį ir, tokį, kur tu tikrai važiuojant galėsiu apie tai dar papasakoti truputį daugiau, bet iš esmės tu jautiesi jau tikrai labai gerai. Nors ir prieš tai 150 modelis su paskutiniu varikliu jau buvo tikrai labai geras sprendimas. Komplektuojant Toyota Land Cruiserį, jums reikėtų žinoti, kad renkantis automobilio spalvą, automobilio interjero spalvą arba galbūt jo specifikaciją, jums reikėtų pagalvoti, kiek sėdinių jums reikia. Štai čia jūs matote 5 sėdinių versiją, taip pat jūs galite rinktis ir 7 sėdimų vietų visureigį. Bagažinės dangtis atsidaro lygiai taip pat kaip ir anksčiau į viršų, taip pat papildomai atsidaro stiklas, norint lengvai susidėti daiktus į vidų. Jei kalbame apie bagažinę, jinai tapo dar didesnė. Čia jūs matote versiją su 5 sėdinėmis, dar 2, tai yra 7 sėdinių versija, atsikelia štai iš čia. Ši nauja Land Cruiser revoliucija yra dar geresnė bekelėje, bet lygiai taip pat jinai yra padaryta, kad kiekvieną dieną tu galėtum juo naudotis kaip miesto automobilio. Pakalbėkime apie tai, kaip sėdisi Land Cruiseryje vairuotojai. Visų pirma, kitokios sėdinės, kurios dar geriau apgaubia kūną ir toksai juntamas, sportiškesnis sėdėjimas. 2 monitoriai skystųjų kristalų, pagrindinis, kur yra visa pagrindinė informacija reikalinga vairuotojai, ir papildomas, kuris gali būti 9 colių arba 12,3 colių kaip šis. Į ką reikėtų atkreipti dėmesį, kad stebėjimą ir visus valdymus Toyota darė konsultuodamasi su ralio lenktynininkais, nes jie ypatingai gerai išmano ergonomiką. Ir jeigu mes kalbame, ką aš matau, važiuojant automobilyje, tai man ši priekinė konsolė visiškai netrukdo ir jinai labai natūraliai integruojasi. Vadinasi, aš tiek matau visus rodmenis, tiek labai gerai matau, kas vyksta aplinkui automobilį.
Dar pakalbėkime apie vairuotojo darbo vietą. Ji yra ergonomiška, tai reiškia, kad viską, ką tu reikia, galėtum pasiekti pakankamai paprastai. Net mygtukus, kurių čia yra turbūt ne per daugiausia, sukonstravo taip, kad tu juos galėtum pasiekti labai paprastai ir B, galima juos naudoti ir dėvint pirštinės. Jie turi labai aiškę savo poziciją. Toyota Land Cruiseryje yra daugybė įvairiausių galimybių. Pavyzdžiui, važiavimo būdo nustatymas. Kitaip tariant, tu gali pasirinkti, kokį naudoti važiavimo būdą. Jisai gali būti sportiškas, normalus arba ekonomiškas. Toyota inžinieriai padirbėjo, kad naujasis Land Cruiseris būtų dar tylesnis. Specialiai yra pagaminta oro paėmimo sistema, net priekinės grotelės prie didesnio greičio užsidaro. Specialia medžiaga yra padengtos ratų arkos, padirbėtas su centriniu diferencialu, kuris yra dar tylesnis. Net padangos ir tos yra kurtos taip, kad būtų kaip galima tylesnės, aukštesnės komplektacijos. Visureigiuose yra Multi-Terrain Select, kur gali pasirinkti automatinį purvo, smėlio, didelio purvo ir gilaus sniego važiavimo funkcijas, kad automobilis tau padėtų važiuoti tinkamai. Taip pat SDM sistema, kuri atjungia priekinį stabilizatorių ir tuomet atjungus priekinį stabilizatorių gerokai padidėja automobilio rato eiga ir jisai gali dar labiau pravažiuoti. Čia toksai pakankamai didelis dalykas, norint pravažiuoti ypatingai vietose, kur ypatingai prastos sąlygos. Land Cruiseris labai gerai jaučiasi važiuojant gerame kelyje, ypač gerai jaučiasi, kada tai yra žvyrkeliai, o visiškai atsiskleidžia, kai atrodytų, kad pravažiuoti čia jau nebeįmanoma. Aišku, reikia žinoti vieną principą, kad kuo geresnis visureigis, tuo toliau eiti traktoriaus. Kitaip tariant, užsodinti tu gali visiškai bet ką, bet tai, ką gali padaryti šis automobilis, tikrai palieka įspūdį. Šiuo metu mes važiuojame specialiai paruošta bekelės trasa, tai aš esu įsijungęs pažemintą pavarą. Įjungus pažemintą pavarą automatiškai įsijungia centrinė blokiruotė. Multi-Terrain Select esu pasirinkęs purvo trasą ir dabar atjungsiu priekinį stabilizatorių tam, kad ratų artikuliacija būtų dar lengvesnė. Tai tiek šiandieną apie tikrąjį visureigių flagmaną. Aš norėjau perteikti pagrindę važiavimo emociją ir pagrindinius principus. Šis automobilis skiriasi daugybę įvairiausių detalių, daugybę įvairiausių technologijų, bet dienos pabaigoje man atrodo, kad jūs esate skaitantys žmonės ir tas smulkmenas galit pasižiūrėti patys. Bet bendrai paėmus verta.